suklysta Ivanauskas. Na štai koks puikus įvartis. Situacija grėsminga yra Žalgirio komandos vadovo Salelio. Suklaidina Jevgenijus Šakovas Vaclovą Jurkų, pelno 7. Žalgiris žais Almatos kairatu. Labai gražus perdavimas, puikus įvartis. Puikus įvartis. Laiko dar yra. Nes žalgiriečiai vėl taip labai aktyviai atakuoja, kaip ir puikus smūgis su Kristovas išlygina rezultatą, labai džiaugiasi, aišku, nubėgo iš karto ir Dniepro futbolininkai.